Labas rytas, gerbimieji. Esam... O, labą dieną. filmavime. Mūsų yra daug, iš tikrųjų. Jo, ir pas... Skrendam jo. Į Turkiją. Skrendam su šituo va lėktuviu. Jo. Nežinom, kas bus, bet kaip kas bus, nežinom, bet kad linksma bus, tai tikrai. Jo, bandom spėti pasiimt paskutinės vietas, nes nusipirkom paskutinius bilietus ir mėginsim kažkaip tai aplenkti visus, a ne? Kaip jūs, Raimundai? Paliubomu, seni, paliubomu. Čia yra Meksikos baryga, kuris atvežė kilogramą kokso. Čia yra. Jo, va čia va, dabar prastumsim mes į Lietuvoj. A ne, vyrai? A va čia Zavadyla. Zavadyla vienčikas. Zavadyla vičirinkė. Jo, patūsim simbiškį. Tai va, paskui pranešiu tolimesnės žinias. Iki.